medžiais, tankme. Urelis toks ulialia. Ašariuks. Pirmasis Sarion Pro iki 4 gramų. Kažkaip labai norėjau jau ir šitos spiningėlį stovų jau seniausiai patestuoti. Užsidėjom nedidelį svorį. Ofsetuko, čia žulynuose ir gal darykim taip, dėl visą piktą meskim į tinklą, nežinom, kaip čia viskas klostysis. Tai žodžiu, Crazy Fish ringo, dabar reikia pasižiūrėti 1,5 gramiuką, čia gilė nedidelė, Strofta Valiuks, Airytė Rytutė. Super, komplektėlis atrodo labai prabangė, auksinė Pro raidžikė, čia argi tokia auksiuka, ai, kaip gerai. Ir žiūrėsim, pirms pravedims buvo, nežinau, čia gerai ar blogai baigsis, bet įsidėjau ir lydekinių, turbūt bičiuliai pats visus vienodė, viešpatį apsaugo, tai liūts, tai škvals, po valandos jau atrodo vos neštiliuks ir ištaikyt kažkur pažvejot, tai jau tikrai nėra lengva, tai ir aš čia daugiau mažiau vietinėse pas save balose bandysi dabar ant dienų, nes, nežinau, kažką daugiau ten lėktų. Gal ir kiom, bet kažkaip nemato pagal socialinę erdvę, kad būtų stebukals. Žodžiu, einam toliau kankinti proškės. Kaip stuktelėja, smagi. Vat labai įdomu buvo ta situacija, kai tokia vijuka, čia kadangi mažas tvinkins, nesijaučia tą vėją, bet iš principo nemažai yra. Ir kai va tokie šeriukai, kiom, sakykim, šonien pravedėm su tokiu spiningėliu, kaip jaučiasi atakos, stuksan belia kaip gerai, va, super. Taip. Čia tokie žulinukai, truputėlį dugans pateršts, galim būtų dar ir mažesnį svorį uždėti, bet jau kaip minėjo, norės taip pasižiūrėti to jutiminį viso, to jutiminį situaciją, kas ten už nugarų žiūri kamerytė, liets atein, špyga taukuota, gal praeis. Na, kas ten darė, cikt. Jei paskui eisiu ir lydekų pabandyti, pradžiu, sako, norėjo kučiuko pasitikrėti, ko jisai mums čia rodo, bet trauksiu ir lydekin, biškai gal čia terbeitas kokiais praeisiu, nors čia tų žolių tokių nebelikė, tokios kaip būdava, nežinau priežastis, čia terbeitai vis tiek yra tokie dėkingesni, kai žolynai tokie reti, tie barščiai, tokia tipaža, tai jau ten išsipurta jisai gerai, o kits dalyks yra saulės reik, reik tos saulytės mums čia labai stipriai, o jos taip properšom tokiom ir tai šiandien taip įsitaikė gražiau. Gal kaip kitos rajonas biškelį geriau, blogiau, bet šiaip iš principo tai kūdai su saulytė šiais metais, kas tuoj čia į birželio vidurį bus, o saulės taip ir dar neturim. 12-15 laipsniuko. Vijukai ir lietučiai. Tai ne kažika. Privyja velnis. Ainti kaip daktars dauža.
didesnis. Oi, koks čia monstras. Šiaip praktiškai kiekvienu pravedimu stuksi ant daužą, paskui reiks gal vėžiuko dėtis, bet čia man labiausiai neramina už nugaros esant debesiuks, kad spėti išsitraukti biškelnių lietas aprangyti. Jautrums, Crazy Fish tai sako, jisai ir taip buvo geras, bet proškė, Arions Pro, kad geriau suprastų, kurie galbūt nesusidūrė su šito reikalu. Turi truputėlį geresnį to tokio gyvybingumo. Ir tie kibimai truputėlį kitaip jaučiam yra, labai patenk, nežinau, jau aš su 35 gramų, tokie ešeriukai tiesiog pri tokia vijuka sąlyginai, su 1,5 gramą, jie ne šiaip savo stuktelai ten, jie tiesiog tai užpurta negyvai elektrą. Tai žodžiu, su 35 gramų jau Arion Pro daug pažvejojęs lydeks, labai užsitarnavo iš pirmų sekundžių labai didelį pagarbą, iki 15 gramų ypatingai patika. Aš sakau, aš dar jį daugiau šapalam parodęs, bet šiaip toks universaliuks, kad tie mažais masaliukas žvejoj labai gerai. Ir dar turiu paėmęs to iki 4 gramų ir iki 8. Iki 8 irgi guli už nugaros. Gal reikės didesnių vėžiukų pasižvejoti, sakykime. Neaišku, kokie čia tie orai bus, gal neišvys perkūniai lauką mūsų vandens, bet tie kučiukai, sakykime taip, labai savo savybėm lyga panašus į senuos modelis. Ir seriai, sakykime, Arionas, ta pigesnė, tokie ešeriukai, sako, belia kaip, inrankytė. Tai, žinokit, bičiulė, labai dizainas gražiai padarytas, tikrai, toks jau arti nepriekaištinga yra. Jau aš vis tiek lygian visada su tais brangiaisiais savo turimais, kurie tikrai yra, tikrai labai geri. Fakts, aš kaip visada sako, yra aišku modelių tam tikrų, kurie tikrai pranašesnė yra, turi kažkokio savo savybių, bet kad taip būtų, kad vos liniai, sakykime, kaip Crazy Fish Arions, jau lyj. Toks stepper, tikrai labai rets, kuris turi. Tai reikia įsivertėti ir realiai bet kurį iš Ariono serijos spinningo jamant, Taigi duok ištraukti lietučio. Bet kurį spinningo jamant, jūs praktiškai turite visada top linio, tik daugiau galbūt kam patenka jautresins, čia toks jautresins, aštresins, sausesins. Tai jeigu tokie nelabai patenka, tai tada jau greičiausiai reikėtų truputėlį kito linijoje rinktis, kurie nori minkštesnių tokių, sakykime, lydekai ar panašiai. Špyga taukuota, kaip čia nepasisekė. Jungiam lauką. Oi! Kai negali su ultralight pagauti, su revesin vasaliok. Gražus ešeriuks, ant vibravorma, savadžgyra kučiuks. Mano jau minėt, iki 20 gramų, 28 gramų. Ir vėl taip pat klystų. Žodžiu, super. Aš čia tokia atstumą, din. Su daina, kaip sakyti. Super. Tu įdėsim mažesnį, gal kartais mažesnių. Masalų daugiau jų pasigaus. Super.
Tai kur tu? Va, į tarpužių. Ateik čia. Keičia spalvyt. Pravedims ir turiam. Va, ant mūsų kanibalčiką. Ir proškė iki 8 gramų. Arions Pro. Apžuvęs. Va. Super. Klasikų klasik. Viskas kaip gražiausias filmos. Apie meilę, romantiko, žvejybinė. Super. O lydekėlais gavęs, matau. Šons nudrėks. Liuks. Op. Dar viens gražesnis. Į tarpužių. Nu, koks čia gražesnis. Normalus. Cakt. Va. Pikčiurt. Ir vėl ant kanibalčiką. Mažąją. Op. Toks auksinė spalvytė. Super. Ui. Spiningėlis irgi labai patinka kaip tokioj situacijai tvarkas. Vat būtent tas 742 variantas iki 8 gramų. Jisai toks tvirtesnis, jau tokiom, kai reikia ir masalą truputėlį didesnį pravesti, o sąlyginai, nu ką, žinau, vyžiukai visokie, dugne palaupy, tarp žolių labiau. Tai va šitas variantas tikrai ešeriam gaudantiems ešeris yra tikrai superins ir, nežinau, labai liuks. Čia irgi gilių tokių nėra, nedidelis rinkinuks. Tų didelių ešerių čia irgi nėra, čia jau daugiau pasisek, tiesą pasakius, tokį pagaut. Bet viens kits pasigaun, va. Jau 3 turim toks visai dailius, tai liuks. Spalvas tik tai va taikio ant tą didžiąją, kaip pagavom vibra fetą. Pradėjo kaitlėt, kibimukų daug, bet didesnį ne viens. Nešauk ant rago, visokių tokių sliekų, ten savažgyra tokių gerų spalvų tar. Ir žiūri, va tą spalvytę yra. Tai super. Šoka tuoj pat. Jeks. Perim kibimukai buvo. Ir manau, kad mes čia atradom truputėlį rakčiuką, jeigu nieks nepasikeis, nes, kaip matot, tenai, žiūriu per akį, kams matas. Eilinis atein toks sužvėrėjęs debesiuks ir matot, ten šnioj kaip priklauso. Tai arba po medžiais vėl lėksim, arba, nežinau. Ten kamero tada kavoti vėl ten. Visi negatyvus iššūkiai, kaip sakyti. O kad duoda, kaip elektr. Kažkoks draugelis iš paskos eidams. Dar galbūt ir cukrį kokio mes jam uždėsim velniam. Lengviau pasikabinti, už galą tik capti ir viskas, ir jau esi drauguose. Galėtų tas jau ir apeiti, jau čia apdžiūvom biškelį, prapatė vijuks. Lietutis, bet jisai taip žiūrint po kampu, tai klios. Klios. Op, cholera, geras buvo. Op, koks geras, nu toks. Užlaužėm, šiaip ne taip, o tau ir bus siūsti. Su barzdonas. Ten, matau, vis 3 užkyba, reiks biškel persi dislokuoti viečikę.
Nes čia tokia surskė. Vaikas dauža daug, a naudos tai nėra. Opa. Ir net laikė nervuką tam ašarukui. A tai čia gražuolė. Ai, to jūs gerulė. Tik ir tuk. Ir dar vienas. Visai smagus. Oi, išsuksi ranką, velnia. Išsuksi ranką. Smagu juos traukti. Ant tokių leūnų kočiukų. Kaip sakyt, kirmelyčiam apėjęs. Na, niekam. Kaip sakyt, su tokiais įrankės. Tikrai viens malonums. Liuks. Super. Nu va, bus visai smagi ešerių pasižvejojams. Opa, jungim kamerytę. Po pietį išlėkio, be jokių ilgų tokių buvimo ant vandens. Pradžiuvom vėl biškį. Galim išsilukštent. Taip. Nereik nevelgti dugnu. Tai argi čia toks malons dalyks. Kal, kaip sakyti, tiesiai traukiant. Tai jau liuks. Na ko, vėl saulytė išlendava, kaip ir sakė. Ir iš karto va, ešerioks įvažiavo. Ant kanibalčiką. Nu, tai reiškia, tendencija yra. Blizgėse, va, ešeriokui reikia, jisai to per lietus. Būna, aišku, sukiom nieko nesako, bet jam jau reikia saulytės. Ir taip mūsų tai žuviai reikia saulytės šalt, net švendrai dar normaliai nesužaliavė. Nu, tai kur tau? Baisu, kaip sakyti. Ir va, todėl ir tenk čia taip kankintis. Sąlyginai. Bet per lietų gal tie keliai tokie atsargus mažiukų kibimukai ir viskas. Ir realiai daugiau nieko nebuvo. Kažkaip nedasižiūrėjom. Opa. Ant pauzės. Jau to tik tvakti. Ui. Čia gers. Arba stiopars. Ui, kaip jisai groj. Aik to gražuolio. Biški gal lydek špygą taupata. Tavi šitai nereikėja. Kaip ešės, matot, įžaus kažko. Cika, aš tai tik klunk, taip už kuprytės, jeigu galim. Nenukask man. Vienintelis toks jau nepakartojams. O, čia tas mano gražuoliuks, ant kuria čia mėgst kipt. Kai kurie žuveliukai. Kaip gaila. O spurdėja toks jau kaip ešeriuks. Nu, rūpužiok. Nu, ir kaip yra. Džiaugiamės ir tokiom silkelėm. Šipt. Gailka lydekėlą įpuola į mūsų žabangs. Blankų pataisyti norėjo. Visi erzina, žėjo, ką pokreivė stovi. Tik tai sustojo, matot, tarp žolių, kažkur leido tvakti ir įlakę telkę. Bet taip priešinas, taip panašiai, tokias ešerinės, pasakas smūgiukais. Jau galvojo, kad tikrai ešerioks. Nė mintis neturėjo, kas selkia. Nu, deja. Nevadaryk. Ešerioks jau būtų kokie 800 gramų, tai buvęs. Pagal smūgios. Tai tikrai būtų buvęs smagesnis nuotraukom daryti.
Bet reikia mėgautis viskuo. Nu dabar gal ešeriuks. Pūrų tikrai kaip ešeriuks. Taip, ešeriuks. Malačius grožio. Malačius. Ai, kaip jūs smagiai čia man dieną padarėt. Važiavo tikrai be jokio tikėjimo, kad kažkas nutiks gražus. O čia va. Gražus kaip priklauso. Nu, suprantu, kilograminė visat gražesnė, bet man tokie tikrai labai tenka. Kaip tik norėjau apie Arion Pro ir filmą pasukti, tai bus čia baisiai gerai. Geri failai, kaip atidirb, viską metam į tinkliuko, o vėliau paleisim. Kaip visada. Kad biškelį nepribaidytų. Tai čia irgi tik įleidinėjau į žolės, tarp žolių tarpą, iš karto triuk smugelis ir viskas įvyka taip, kaip planuota. Super. Monstrai puola. Vien krapša jį, kad nebaidytų ketų. Gerai, ne? Nebėra. Pritampio. Viskas. Geras buvo masaliukas, špyga taukuota. Gaila, labai gaila. Na va. Ir dar viens ant kitokią masaliuką. Super. Geras. Čia tas argi dirb. Pakaitalės biškį reik. Bet liuks. Ant saulės blizg patenka ešeriukai. Jo. Padėkelė. Bet argi tik taip patampa truputėlį ir jau yra. Nes žulytės, kai kur įkrent tarp tų žulyčių ir matas tuo metu kažkur sėdži, įlendęs koks judaošis ir šauna į kuprą. Tam žuveliokoj. Keist, kad ant vėžio visiškai neveikia. Čia šiaip vėžiukų tų invazinių yra, tai kaip bebuvę žuveliokai stipriai jais maitinas, bet visiškai šiandien, aišku, nesuveikia. Žadėjau šiandien baisiai nepostringauti, daugiau žvejyb tiesiog tak lengviau, nes pusdienį vis tiek atvažiavęs to ešeriukų pasibandyti. Bet, kaip sakyt, dalis informacijos visada irgi yra, kaip skaudžiai kerta. Dalis informacijos vis tiek yra reikalinga žmogui. Mano toks ir tikslas yra tai truputėlį paaiškės apie skirtumus tarp arionų. Kaip visi žinom,
seniau buvo Arions, nu ir viskas ten aišku. Dabar yra Arions SE ir yra Arions Pro serijos. Arions SE yra biudžetinis variant. Bijau pasakyti, 120, maždaug 120, sakykime, eurų kainuojant. Ir Arions Pro kainuoja taip 280, gal kurios ilgesnės versijos ir daugiau. Čia vėlgi priklauso nuo parduotuvės, kurioje yra parduodams daiktas. Skirtumai, sakyčiau, vis tiek yra. Ir mano akim tikrai jontam, galbūt žmogui mažiau patyrusiam, tai nelabai suprantami dalykai yra. Bet net ir tie patys blankai, kad jie įrašo, kad labai viskas panašu, taip ir yra. Iš principo pats nefunkcionalums, kaip čia sakyti, pats blanka, tas darbinės savybės tikrai labai artimos viens kitam, bet yra žiedai skirtingi sudėti. Kaip visi suprantam, kuo lengvesnis žiedai, tuo lengvesnis blanka darbs yra. Tai ją reakcija visai kitokia yra. Ariona Pro tikrai be galo gražiai padarytos rankenos, visi išpildėms, nuostabiai atrodant spiningėlis. Tikrai jau taip net bjauriai prisikabinėdams galiu pasakyti, kad gerai padarytas. Tikrai neblogai, gal taip reikėtų sakyti. Tai aš jį ir sukomplektavęs su Airity. Čia 742 variants, su kuriuo šiandien ir bando, sakykime, jį apžuvėt. Jau teisingiau čia tiek prižuvinom, kad jau net ir ką ir pasakyti. Bet tikrai labai gražiai žiūrės. Tikrai nuostabiai. Spiningėlis toks turtingai atrodant, nepigiaš. O SE liniai, argi neblogai, bet man žmogui tiek daug viską mačiusiam, tu iš karto matai, kad čia ir yra biudžetinis. Bet kaip biudžetinis tikrai jisai turbūt gal net neturėtų savo ir konkurentų. Iš principo, su tokiu blanka darbu ir svarbiausia, kad vis linija yra tokia blanka darba. Tai nėra, kad kažkoks modelių, žinot, pas kitus gamintojus tikrai irgi yra tokių įdomių visokių variantų, bet problem dažniausiai būna, kad tai yra viens ar du modeliukai, kurie tokie pasiteisino, visa kita yra, toks šarot, sakykime. O pas Ariono ir Crazy Fish, ko daro, tai praktiškai visos linijos ir visi modeliai linijoje yra be galo gerai padaryti ir tai yra turbūt jų toks išskirtinis būdas, kad kurį nori to spiningo jomk, realiai jisai liuks yra. Vienintelis dalykas, ar tau jisai patenk, tavo atitinka gaudimo sąlygom ir panašiai. Tik tie dalykai gali tau, sakykime, jį eliminuoti iš tavo galbūt arsenalą ar norą turėti būtent to spiningėlį. Tai tai sakyčiau taip, jeigu biudžetas leidžia kokiu tai būdu įsigyti Ariono Pro, tikrai rekomendacinės, geriausios rekomendacijos, o čia mažiuks ešeriuks, duod taip elektrą atrodo, nutrenks. Ir suprantat, gražiausios rekomendacijos, aš pats jau stipriai išbandžiau iki šitą laikotarpį iki 35 gramų Ariono Pro. Tikrai jūs visi jį jau matėt ne kartą ir su skirtingais masalais žvejojant lydeks. Paskui yra pas mane Arions Pro iki 15 gramų. Šitas irgi labai įdomus variantas žmonėm, kurie galbūt gauda mažais masaliukais, tokiais 9 colių kanibalčikai visokie, nežinau, tokie mažiukai ir nukranta ir galbūt kartais išvaltelas, kokią cukrį pamėta. Tai tas variantas yra nuostabus, jisai gerai met, jisai tubuliars yra, tikrai stiopars galios, tokios kaip ir turi ir tuo pačiu jūs malonumą dar tikrai turėsit žvejybai su juo bele kiek. Tai tas variantas tikrai irgi labai rekomenduotinas, aš dar su juo truputėlį daugiau šapals pabandys pasigaudyti.
Bet kokiu atveju tai labai smagus variantas. Ir iki šios dienos dar nebuvo paėmęs šitų pastarųjų modelių, ta 1,742 iki 8 gramų, Ariona Pro. Jį būtent Velstros modelioks ir pasiėmė, Ariono Pro 742 modelį, pasiėmė Banzai pigiausio versijos, sakykime, 742 argi iki 8 gramų ir Ariono SE iki 742 iki 8 gramų. Visi trys tokie savo segmentai. Banzai su Arion SE, jūs jau matėte ir ten ir meknių teka patraukti, tos pavasarinės žvejybos, o su šito variantu dar ne. Tai šitas variantas, man asmeniškai tikrai smagesnis už Ariono SE, kad ir kaip, gamintojai sako, kad jie labai panašus, bet vis tiek, ne šiaip savo tą kainelą, tokį vos net trigubai, žinot, už spinningo. Tai tikrai, ta blanka dar truputėlį irgi skyrės, nors kai jau taip paramsti, sakykime, į lobs, jie labai panašus. Bet, žinot, žuvį traukiant, užmetant, visą tai tikrai skyrės. Ir pas Ariono SE, sakyčiau, ta apatinė dalis yra truputėlį stipresnė ir kas man truputėlį erzina, tokia užmetimą diapazoną spinning, nes tokia biškelį kaifuką, kaip sakyti, prarandi. Viskas tarko išvedant žuvį, čia reikia, kad būtų galios, bet kai jau per daug yra galios, tada labai atsiskiria viršūnė ir apatinė dalis ir vidars, jeigu argi dar toks kitoks. Toks nebelabai meilės ten daug lieka šitam reikas. Tai žodžiu, šitas variantas argi labai superint. Va šiandien, ko pagaudžio tikrai labai patika. Kits variantas pas man yra pats trumpiausias, iki 4 gramų ir trumpiausias, lengviausias iš Ariono serijos. Tai argi šiaip, pradžioj ko gaudžio, kol čia tos vėtros siautėja, tai su lengvais svoriais tikrai šonins vėjais buvo tokiais gusiukais, čia maž 5 faks, nieks baisiai nesimatė ten realios tokios situacijos, bet tikrai tas vėjais, kiekvienas kibimuks, tą ešeriuką ten drindin, ten kiekvienų pravedimų, ten dauža, laksta, ten pakirtiniai, viskas jaučiat. Buvau uždėjęs irgi su Airitį, 2000, šį čia irgi pas man 2,5 uždėjęs Airitį, tikrai šitie spiningėlį mano akim verti tokių ryčių. Oi, kaip čia skaudžia, špyga taukuota, ir verti, nes pats blankai tikrai gražus, lengvi, šmaikštus, tai ir norės jau ta kvitutė, ką būtų, atitenkant tokį lygmenį ir kad, būtų tikrai smagiau žvejoti ir tiesiog net estetiškai maloniau. Tai tas lengvasis, sako, argi baisiai patika. Pavyzdžiui, turėjo Ariono to senai, tai taip, argi labai neblogs, bet argi dar per daug kuolavots buvo. O būtent proškės, jie kaip ir kuola, bet matas dėl panaudotų medžiagų, tikrai visai kitaip geriau atsiskleidž, sakykime, visas jų darbs. Tai labai džiaugiuosi, sako, super. Va, tiesiog pasiėmė ir tu mėgaujasi tą žvejybą, tuo traukimu, tuo jautrumu, pakirtimu ir neturėjimu jokių problemų, sakykime, žvejyboje, kad ten nepajotai kažką, dar ką nors. Ir nedabaigiau sakyti, sakykime, tam Arionui Pro iki 4 gramų, aš stroftą uždėjęs esu, apie jį praeitais metais pasakoju, būtent iš tų plonųjų valų. Iki šiol bando juos, testuoju, nežinau dar galutinai kaip atstovai kokį verdikto prisijoms. Valai mane asmeniškai labai patinka tie plonieji. Dar tokiu atveju neturėjo, sakykime, sutrūkimais tokiais neprognozuotais. Bet reikia
pripažinti, kad šiais metais ir neturėjom žiemos, turėjom žiemų, kurį iki šiol dar tęsis. Bet nebuvo atvira vandens žiemą, neteka va taip pakankinti to valo, kaip tikėjos tradiciškai, kai lyt ir panašiai, buvo ten porą išplaukimo, bet tikrai netragiškai. Tai ką žino, negalėčiau sakyti, kad taip jau wow, daug apkrovos turėjo. Kits moments buvo, kad dabar pavasarį irgi čia buvo tos meknelės visokios ištraukimai, visi irgi matė, tikrai su didelėm žuvim, gerai kovoja, ten yra vižadrebių gaudant su nano long, kučiukų nuo Crazy Fish'ą, tai, argi, srovei, kuo puikiausiai viskas tvarkės, valai tikrai ploni, bet, sakau, čia nežino, nepigs variants, tai, atstovai, ar jie norės vežtis ar ne, negaliu pasakyti. Dar šiais metais truputėlį daugiau sėsiu argi ant jų storųjų, storesnė diametrą valdų. Pažiūrėsiu, kokia ta situacija yra, kuo jie įdomus ir kuo galbūt nelabai įdomus, duosiu žinoti atstovam, jeigu bus pasiteisinams, galbūt pradės vežtis. Nes gamintojus tikrai žinoms, labai geras yra, tai, gali skirtis pats pinimai, sakykime, dar kas nors, bet pati valai, manau, kad tikrai turėtų būti labai neblogi. Tai va, bičiuliai, čia tiek tų žinių, pasakojant apie šitos grožį. Aš manau, kad šiandien galbūt net ir baiginės viso to žvejybo tikrai buvo pakankamai smagi, kaip pusdieniui. Nebuvo tikėtasi, kad čia net ir šitaip susigaudės, tai, žinot, aplamai čia džiaugiai žmogus ko nors pagavęs ir kad ant tavęs liūt neklent ant galvos, kaip sakyti, su žaibai. Tai daugiau jau ir nebereik ką norėti. Tai, žodžiu, mano, kad atsisveikins bičiuliam, jeigu iškels klausimų dėl šitų grožių spiningėlių, būtinai rašykit komentarus, pasistengsiu atsakyti, kiek jau mano žinios leis, o jum, bičiuliai, nežino nei uodegos. Iki sekančių susitikimų. Biškį parodysim, ko mes čia pagavom. Trupužių. Va, tokių ešeriokų. Žodžiu, visko matėt. Eisim tuoj paleidinėti, kaip sakyti, kad jų būtų daugiau ir kad kito karto galim būtų ir vėl susikauti.